Labas, taigi užsiregistravai, apačioje rasi nuorodą, kur rasi visus mokymus, kur sakiau 3000 eurų, bet taip pat turiu specialų pasiūlymą tau. Ar girdėjai apie dirbtinį intelektą, apie AI, ChatGPT, Bard, Claude ir taip toliau? Jeigu girdėjai, turiu kaip tik paruošęs mokymus, kurie yra visiškai žaliems žmonėms, kurie nieko nesupranta apie AI. Galbūt ChatGPT naudojasi šiek tiek, galbūt pradėjai naudoti, bet tai yra viskas nuo pagrindo, tai yra kaip jie veikia, kaip juos išnaudoti, kaip išnaudoti verslui, kaip išnaudoti savo paslaugoms, produktams parduoti, kaip pritraukti naujų klientų, būtent naudojant ir komunikuojant per ChatGPT. Taip pat pridėsiu AI įrankių rinkinį, kuris turi visus įrankius, kurie Midjourney, ChatGPT, Bard, taip pat daugelis kur video kūrimui, teksto kūrimui, paveikslėlių kūrimui. Taip pat tenai parodoma taip, apie automatizavimą, kaip visą tai automatizuoti ir realiai tos visus procesus, kuriuos darai, kaip juos automatizuoti. Jeigu įdomu, dabar turiu specialią akciją, pasiimk ją apačioje. Taip pat pridėsiu, kaip ir sakiau, tai yra AI žaliems mokymus. Tai yra maždaug valandos transliacija buvo, kuriame parodau prezentaciją, parodžiu viską nuo A iki Z, kad pradėtum startuoti ir pradėtum naudoti AI savo pilnai integravęs savo versle, savo veikloje ir taip pat AI rinkinį, kurį šiaip pardavinėjau už 17 eurų. Kaina tikrai yra daug mažesnė už visą tai dabar, visas tas paketas. Tai jeigu nori, registruokis dabar. Ir taip pat apačioje dar rasi registraciją į webinarą, kuriame parodysiu būtent, kaip tie įrankiai visi naudojami, kaip pritraukti realiai klientų naudojant patį ChatGPT, patį AI ir kokie jie yra. Tai yra dabar darau sausio 2024 metų sausio mėnesį šitą video darau. Tai visa tai bus parodoma būtent dabar, kas veikia, ne kas prieš 3 mėnesius, dabar kas veikia.